Kviečiame paremti darbo partijos idėjas, skiriant 0,6% nuo jūsų jau sumokėtų gyventojų pajamų mokesčių. Svetainėje www.darbopartija.lt spauskite nuorodą 0,6% parama. Paremti darbo partiją jūs galite internetu užpildę elektroninės deklaracijos formą FR0512, versija 05, Valstybinės mokesčių inspekcijos elektroninėje deklaravimo sistemoje. Spauskite nuorodą ir būsite nukreipti į VMI elektroninę deklaravimo sistemą. Toliau EDS. Prisijungti galite per savo elektroninę bankininkystę ar kitomis jūsų naudojamomis priemonėmis. Prisijungę prie EDS, spauskite mygtuką Pildyti formą. Filtro laukelyje formos kodas įrašykite 512 ir spauskite Filtruoti. Suradę formos FR0512 versiją 05, rinkitės formą elektroniniam pildymui, spausdami ant gaublio ikonos. Formai atsidarius, spauskite Pradėti. Paieškos langelyje veskite darbo partiją arba organizacijos kodą 303189064 ir pasirinkite siūlomą eilutę Darbo partija. Spauskite Tęsti. Laukelio mokesčio dalies paskirtis pildyti nebūtina. Laukelyje mokesčio dalies dydis procentais įrašykite 0,6. Spauskite Išsaugoti. Puslapyje ar duomenys teisingi, patikrinę duomenys, spauskite Taip teisingi. Puslapyje ar norite formuoti prašymą, spauskite Formuoti prašymą. Atsidarius suformuotam prašymui, spauskite Pateikti. Langelyje dėmesio dar kartą spauskite Pateikti. Ačiū, kad remiate.